Prieš šimtmetį, 1922 m. vasario 16 d. Kaune buvo išleistas mūsų avangardo debiutinis leidinys Keturių vėjų pranašas, kurį vėliau sekė ir žurnalas Keturi vėjai. Tas pirmasis manifestinis leidinys išleistas sąmoningai pasirinkus sutapatinti Lietuvos valstybės ir modernaus maištingo meno gimtadienius. Keturvėjininko Juozo Petrėno Tarulio atsiminimuose rašoma: kaip gražiai mums svajonėse atrodė tasai keturvėjiškas pasirodymas. Vasario 16 dieną Kauno gatvėse bus minios žmonių, o mes išspausdinsim savo pranašo daug tūkstančių kopijų. Ir kas mokės, kam veltui duosime, bet kad visos tos minios žinotų, ko mes anuo metu taip smarkiai troškome. Mes norėjom eiti į savo tautos žmonės ir šaukti juos mylėti. Poeziją, meną, kūrybą, ir mums atrodė, kad tai visa, apie ką mes anuomet kalbėjom, bus visiems artima ir suprantama. Tik vasario 16 diena mūsų manimų tiko Keturių vėjų pirmajam pasirodymui, kuris turėjo būti tikrai nuostabus. Lietuvių keturvėjininkų mąstyme toji valstybės kūrimo idėja ir modernaus meninio kūrybingumo, avangardinio naujumo dvasia tikrai sutampa. Tikėjimas meno veiksniu ir gyvybingais savosios tradicijos ištekliais, kuriant naująją 20-ojo amžiaus Lietuvos tikrovę, paliudytas ir pirmajame lietuvių avangardo manifeste Mes jauni iškeltagalviai, autorystė Kazio Binkio. Dar kartą paklausykime, kaip skamba kai kurios manifesto frazės. Cituoju: Mes jauni iškeltagalviai, nenuoramos ir vėjavaikiai, einame į gyvenimą naujojo meno vėliavą nešini. Mūsų žemė įtrešta menu, mūsų tėvai kvėpavo dainomis ir sapnavo pasakomis. Mes jauniausi jų ainiai, šaukėme jiems valio ir eidami jų keliais kūrėme savo naujosios būties naująjį mitą. Te skamba Baltijos pajūris. Per meną dabarties veidas taps mūsų veidu. Meno Betliejui gims nauja žmonių karta. Meno dinamo mašina milijonais prožektorių nušvies mūsų sutemas. 3 žodžiai šitame trumpame manifeste dažniausi: menas, naujas ir jaunas. Pirmoji frazė apibūdinant savo bendriją, savo maištininkų bendruomenę: iškeltagalviai. Tiesi ir laisva laikysena, galvų nebenuleidę. Tokiu principu kuriamas ir santykis su Europos kultūra. Štai citata iš Kazio Binkio eilėraščio Išsirikiavo senatvė už rašomo stalo, paskelbto 1923 metais. Nueisim į Gudą, į Lenką ar Vokietį, lietuviško šieno norit pauostyt, ir kažin kaip gudrus ar mokyti, puola visoms 4 glostyt. Taigi tai ir kultūrinio lygiavertiškumo manifestas, tartum tikėjimo formulė. Manifeste skamba žodžiai naujosios būties naujasis mitas. Manifestas liudija, kad tokį mitą vasario 16-osios Lietuva tikrai yra turėjusi, būta visko, bet tai buvo vienas iš svarbiausių jos vidinių kūrimosi pagrindų. Manifeste šis mitas kyla iš pačių žmonių, jų žemės ir jų kūrybos. Avangardinis mašinos techninio progreso akcentas pridedamas tik pabaigoje, lyg susigriebus, kad jo vis dėlto reikia. Kazio Binkio biografijos tekstas pats yra įspūdingas tarpukario lietuvių kultūros kūrinys. Tai išskirtinė figūra, daugeliu atveju įkūnijanti tarpukario Lietuvos kultūrinės idėjas ir modernaus nepriklausomo gyvenimo vizijas. Tai tiesiog modernaus lietuvių maištininko biografijos pavyzdys. Dar labai nepakankamai atskleistas ir papasakotas. Galėtume sakyti, kad Kazio Binkio gyvenimas tai visiškai pašėlęs eksperimentas, naujumo akcija. Čia yra ta stebėtina 1918 Respublikos modernaus kūrybingumo, drąsos ir jaunatviško pasitikėjimo dvasia. Greita, stipru, staigu, beatodairiška, bet visų pirma be galo kūrybinga ir talentinga. Galima kurti pasakojimą apie Kazį Binkį iš visiškų prieštarų. Pavyzdžiui, skurdžių mažažemių Biržų krašto valstiečių vaikas, 13-metis mirus tėvui turėjęs pamiršti svajonę apie mokyklą ir eiti arti.
Vieną dieną, užbaigdamas arimą, dirvoje žagre išvingiavo žodžius: Kazys daugiau nebears. O vėliau tarpukariu Kazys Binkis, dvarininkas buvusio Rusijos imperijos ministro pirmininko Piotro Stolypino dvaro Kalnaberžėje savininkas. 1924-25 metais karieta važinėjęs pas kitus Kėdainių apylinkių dvarininkus, bet skandalingai bankrutavęs. Ėmė kirsti parko medžius, medienai tada jam kaip maištininkui priešiška anuometinė krikdemų valdžia staiga atėmė dvarą ir paliko su milžiniška skola. Jaunas socialistas, aušrininkas, politinis maištininkas, Gimtojo Papilio revoliucinio komiteto pirmininkas, su ginkluotais būriais kovojęs prieš vokiečius, paskui net dirbęs Vinco Mickevičiaus Kapsuko vyriausybės liaudies švietimo komisariate. Už tai net nepriklausomos Lietuvos valdžios areštuotas 1919 metų gegužę. Galiausiai Tarptautinio socializmo himno internacionalas vertėjas į lietuvių kalbą. Ir kartu nepriklausomybės kovų dalyvis, Lietuvos geležinio vilko pulko savanoris. Po frontą važinėjusios pramoginio propagandinio menininkų bataliono narys kartu su dainininku Kipru Petrausku ir kompozitoriumi Stasiu Šimkumi. Lietuvos kariuomenės maršų, geležinio vilko bei kitų autorius. Visiškai romantiškas, nelaimingas įsimylėjėlis. Iš tiesų net žudėsi dėl savo didžiosios meilės, vėliau pirmosios žmonos Pranės Adomonytės 1919 metų vasarą, kai ši paveikta namiškių atšaukė vestuves. Neįvykusių vestuvių dieną Binkis nuėjo į Kauno Ąžuolyno parką, išsitraukė revolverį ir įrėmė į smilkinį. Revolverį suspėjo jam išmušti iš rankų laiku pamačiusi ir prisėlinusi iš nugaros Čiurlionio sesuo Jadvyga Čiurlionytė. Ir kartu Binkis avangardinių pasityčiojimų iš romantinės meilės autorius. Citata iš eilėraščio Išsirikiavo senatvė už rašomo stalo. Tai ne menas čiauškėti putpelę ir gulbės ir meilę seilinti rašalų. Imame žodį ir koją kaip futbolą sviedžiame kur į dangaus pašalį. Keturvėjininkų maištą prieš tradicijos ir valdžios rėmus skelbusių manifestų kūrėjas. Ir kartu prezidento Antano Smetonos oficialios biografijos, skirtos jo 60-mečio jubiliejui ir išleistos didžiausių tarpukaryje 300 000 egzempliorių tiražų autorius. Taip pat ir Motiejaus Valančiaus biografijos, biografinės studijos apie Žemaitę, patriotinio publicistinio vadovėlio lietuvių jaunimui Jaunoji Lietuva autorius. Visų įmanomų mokyklų, kuriuose bandė mokytis nuo Biržų 4 klasės iki Berlyno universiteto nebaigęs arba iš jų išmestas. Iš Biržų mokyklos 1910 metais jį išmetė už tai, kad organizavo nelegalius jaunimo šokius. Ir kartu liaudies mokytojas. Pats pirmojo pasaulinio karo metais suremontavęs sudegusią Papilio mokyklą, vedęs joje jaunimo kursus, kuriuos baigė daugelis vėliau sėkmingai įstoja į Kauno universitetą ir susikūrė gražias karjeras mokinių. Binkis yra ir idealistiškosios pedagoginės pjesės jaunimui Atžalynas 1937 metais išleistos autorius. Žinoma, jis svarbiausio lietuvių avangardinio poezijos rinkinio 100 pavasarių 1923 autorius. Lietuvių avangardinės poezijos novatorius ir jos principų mokytojas Kaune savo organizuotuose bohemiškuose pirmadieniuose jaunų poetų susitikimuose vadintuose paldieninkais. Ir kartu Binkis visiškai tradicinių, populiarių folklorinio kaimiško humoro pilnų poemų bei eiliuotų feljetonų, tokių kaip Tamošius Bekepuris, Kriaučius Motiejus, Raulas Keliauninkas, autorius, tuomet jau pats save ironizavęs, pasirašinėdamas slapyvardžiu Futuristas. Visiškas Kauno literatūrinės bohemos centras, jos legenda, laisvas menininkas ir kartu 4 vaikų šeimos galva, kantriai kalantis populiarioje spaudoje litus jai išlaikyti, kad persikeltų į geresnį butą Kauno centre. Vėjavaikis, išbandantis savo gyvenimą kaip laisvą nuotykį,
ir intelektualas savo gyvenimo pabaigoje, diagnozuojantis Europą apėmusią beprotybę, jos kalbos ir tapatumo krizę, tirštėjant totalitarizmo ir karo grėsmei. Antrojo pasaulinio karo katastrofas įspėjusios intelektualinės pacifistinės dramos generalinė repeticija autorius. Ši drama tai vienas svarbiausių lietuvių brandųjį modernizmą ženklinančių kūrinių. Jis buvo parašytas dar 1940 pavasarį, bet jau tada buvo pabūgta jį statyti valstybės teatre dėl pernelyg aštrios politinės kritikos visų totalitarizmų ir nacionalizmų atžvilgių. O nacių okupacijos metais Kazys Binkis, žydų gelbėtojas, iki pat ankstyvos mirties 1942 balandį. Jam kartu su žmona Sofija Binkienė už gyvybę, slapstymą namuose viskuo rizikuojant, liko dėkinga anuomet 12-metė Gita Judelevičiūtė ir dar keletas žydų vaikų. Tarp visų pašėlusių Binkio gyvenimo prieštarų vis dėlto ryškėja pagrindinė kryptis. Laisva mintis, prasiskverbianti pro tikrovės užtvaras ir bet kokių ideologijų rėmus. Lietuvių avangardas, gamtiškas ir žaidybiškas, savo lyderio kūryboje pamažu išaugo iki intelektualios, refleksyvios, europietiškos literatūros. Lietuviškojo avangardo kultūrinės savivertės Europoje deklaravimas vėlyvojoje Binkio kūryboje galiausiai pavirto nepriklausoma tos pačios Europos kritika Antrojo pasaulinio karo išvakarėse. Juk Binkio generalinė repeticija savo idėjomis primena vienalaikius Bertolto Brechto ar Džordžo Orvelo tekstus. Taigi iš visų savo prieštarų Kazys Binkis pajėgė išgryninti naują kūrybos pradą, laisvą ir kritišką mintį. Vos per 2 nepriklausomybės dešimtmečius gaivališkas, entuziastingas, eksperimentinis vasario 16-osios lietuvių avangardas virto europietiško intelektualumo literatūra. Su jumis buvo Mindaugas Kvietkauskas iš Vilniaus universiteto Lietuvių literatūros katedros. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei turite klausimų, galite man parašyti.